negaliu pasakyti, kad nevyko tai nedėsningas dalykas. Tikrai dėsninga, sakyčiau taip. Mes po tikrai gerų keletos rungtynių rotacija jokinga pas mus. Nu, taip, kad, sakykime, mūsų suomiukas jau su lagaminais. Tai man tai, kad mes aštuonės atvažiavom, tikrai sudėtinga, o dvi centrų neįleisi. I, tai buvo toks jautėsi, kad komanda na, nėra šviežia. Mes labai laukiam tų dviejų savaičių pertraukos. Tikrai turim sunkias keliones ir tų traumų pilna dabar dar Laurynas ir plus kapitonas. Tai tikrai buvo nepaprasta, žinom, su ko žaidžiam. Ne žaidžiam su apatiniam komandom, o žaidžiam su top. Dabar įprasta keturi komandom kalbėti taip. Tai tikrai gera komanda, pasiruošę puikiai. Labai keista, kad mes taip, na, sakykime, puolime galbūt įmetėm tą 70 taškų, nors vėlgi dėsningai žiūri, kad tu pataikai iš 20-10 baudų 50%, tai ir iš pokrepšio, kokius man skaičiavo, ten kažkas tai iš asistentų sakė, 7 prametėm, nu kur, taip, nežinau čia, ką dabar iš pokrepšio mokinsimėms mes. Tai tikrai galėjom tą 80 taškelių susirinkti, aš nesakau, kad laimėti, bet tikrai galėjom puolime atrodyti truputį solidžiau, kada tave bauduoja, tu 3 iš elės baudas prameti, ar 2 kartus iš pokrepšio, nu tai toks komanda pradeda taip kažkaip tai jaustis ne taip. Ir pats erzinėsi kažkaip tai, liktai derinį išpildai, padarai, liktai situacija atsiranda, bet ne, šitau, kad nori. Bet kita vertus, aišku, mes kovojom, kamuoliais nenusileidom, gynyba galbūt, aš vėlgi nenorėčiau pasakyti, kad buvo pati blogiausia, 83 taškus išvyko Lietuvos rytui, tai galų galia tai nėra blogai. Bet, aišku, aš tikėjausi rungtynėse šiek tiek galbūt arčiau laikyti Lietuvos rytą ar turėti tą galimybę kabintis vienareikšmiškai. Bet, sakau, tai dėsninga, tikrai buvo sudėtinga mums tai padaryti. Neturint nei rotacijos, nei po eilės sunkių rungtynių mums ir nesam tikrai neturim tų 12 ant kokių lygiaverčių žaidėjų, kad galėtum turėti tokią prabangą. Bet, na, ką? Nesu patenkintas, pralaimėjom rungtynės. Paprastas atsakymas, jeigu rezume. Treneri, Anthony Arnold šiandien buvo labai pasyvus puolime. Kas jam tiko, ar toks buvo planas? Nes kuomet jis kūrė atakas, kuomet žaidžia su geru strauk daugiau varžovų? Labai geras klausimas. Labai ačiū. Ar jis šėjo kaip jo protestas, atrodė, kad mokosi komandinio žaidimo? Ne, čia ne tai, kad protestas. Jisai, jeigu žaisdavo 2-2, jeigu taip dabar apie krepšinį giliau, tai buvo tas vadinamas stepautas ir agresyvus prieš jį, beveik ten trepas vadinamas. Jisai neišsprendė tų situacijų. Čia jo nepasyvumas, čia ne protestas. Jis tiesiog jų neįsprendė. Aš turėjau sodinti ant suolo ir mokinti kaip nežinau, kaip pirmoką, nu ne pirmoką, aišku, čia yra aukščiausio, sakykime, krepšinio atributika, tai, sakykime, ką daryti reikia prieš stepauto, nors mes 2 dienas liktai darėm ir dirbom. Kažkaip tai Doviui Bičkauskiui išeina tas padaryti, o Antoniui tiesiog, nu, tiesiog kartais pasirodo, kad jisai dar negali to žingsnio žengti į aukštesnį lygį. Aš jam taip ir pasakiau. Tu dar kol kas negali, senuk. Jeigu tu nori eiti ir nori žaisti gyvenime kažkada Lietuvos ryte, ten Žalgirį ar dar kažkur tai, jie ten visi amerikonai prisisvaigė apie NBA. Kokia NBA čia jam? Čia tiesiog elementarų dalyką reikia išspręsti pirmiausia. Jis žaidėjas yra, jis turi atsikratyti to kamuliu, jis to nepadarė. Todėl Dovis Bičkauskis šiandien sprendė geriau ir žaidė, bet mums reikia jo. Jisai, nu, taip buvo, sakykime, pirktas kaip pagrindinių žaidėjų. Mums jo žiauriai trūko šiandien. Geriau jaučiasi vienas prieš vieną kartais be. Suprantat, taip, gal ir jūs teisus esat, bet suprantat, čia ne, jūs gal ir teisus esat, bet nu, mes šiandien žaidėm prieš komandą, kuri turi pajėgių gynėjų. Tas pats Krameris, nu, jis gerai stovi ant kojyčių, vaikinas. Bicepsai kai šampano buteliai. Jo neapžaisi taip lengvai viens ant vieno. Tai tiesiog nelabai turėjom kur mušti Lietuvos ryto šiandien. Bandėm, bet sakau, nu, kada tu prameti tiek baudų ir iš pokrepšio tiesiog, nu, ką dabar, eisim mokinsim jiems. Ar būtent dėl tų Arnoldo savybių ir startų 5 medžiant bičkiams? Ne, aš truputį jaukliu. Elementariai, nes, nu, kažkaip tai atsirado tos pergalės mūsų 4, šiaip ne taip, tai truputį jaukliu reikia, kad jisai suprastų, ko iš jo norim. Ir dabar lygiai taip pat. Man nereikia jo ten 20 taškų, kad mes tų 20 taškų komandą žiūrės, kaip jis žaidžia viens ant vieno. Reikia krepšinis komandinis žaidimas. Jeigu nori viens ant vieno, eik į boksą.
gausi, žinosi, nuo ko gavai. Dar kalbant apie jūsų komandos žaidėjus, Suomis Lindbomas atrodo toks visiškai tuščias, jo ateitis jau aiškiai? Ne, teko leisti šią, nes tikrai buvo nuovargis, ten Simui iš vis ten 35 minutės teko žaisti, tai man teko jį vis tiek traukti, bet patys matot, kad jam sunkiai sekasi. Gal daug dievės atsiskleis kažkur kitur, mes žadame jau su juo po Vokietijos, kaip ir taip mastome, kad jau jisai mus paliks. Tai... Kitoj sporto šakoj atsiskleis. Galų gale, daug dievė. Dar truputėlį apie jūsų komandos rotaciją, dabar nebebus Lindbomo, nėra Samieno, rotacija lieka labai skurdi, ar planuojamas kažkoks papildymas komandos? Nu, papildymas iš lovos keliasi mūsų kapitonas Arvydas Šikšnius. Į Vokietiją tiesiai po antibiotikų žada pasirodyti, o toliau tai mes mastome apie vietoj Laurino Samėno, bet turbūt vargiai čia iki pavyks tą dalyką sugalvoti ar atrasti žmogų, gal galiai reikia mums valdybai susirinkti, kaip ten mums su finansais, su pinigais, nes nu, tikrai nesam tas klubas, kuris ten taip lengvai staiga galim atrasti papildomus pinigus ir tikrai nenorim atsidurti gale sezono didelę minusą, nes nu, be abejo, bandysime atrasti žmogų. Jeigu taip, jeigu mano nuomonė, tai reikalingas žmogus, kuris būtų atakuojančioje pozicijoje. Tai vienareikšmiškai, nes ir nu, norisi ir John T. Flowers, o biškį truputėlį to didesnio indėlio polime, nu, jis daro kiek gali. Gynyboje neturėjom priekaištų, bet polime norėtųsi tų tokių perimetro ir daugiau žaidimo taškų plotmėje, ne vien tik gynyboje. Tai va, tai tikrai trūkumą jaučiam toj vietoj. Manau, kad bus žmogus ateityje. Tenkina tas, kad laimėjom, bet kokybė netokia, kokia tikėjausi, nes maniau, mes čia porą rungtynių sužaidėm neblogai. Galvojau, kad čia bus labai puikia repeticija mums namų rungtynės prieš Bilbao, kur yra labai svarbios varžybos mums žaisti išvykoje ir reikia atkovoti prarastą tašką namuose. Bet buvo na, nemažai momentų, kurio kelia man klausimą apie nusiteikimą, koncentracijos išlaikymą 40 minučių. Taip, kad pergalė mane džiugina, bet kokybė ne visai. Nu, šiandien noriu perkisti estafetę. Nenoriu atrodyti. Taip, prašau. Ir šiandien jau buvo net tokių kalbų po rungtynių, kad Roberto Carterio gali būti gulbės gesmė. Realu ar tiesiog... Ne, mes to nežiūrim, aš bandau jam visai padėti. Ne, mes jisai pilnavertis komandos narys, mums reikia jo ir mums reikia jo pagalbos. Jis treniruojasi neblogai, viską daro rungtynėse. Šiandien nesulaukim to, ko norėjau. Nesulaukiu to paprasčiausio gal tokio noro, net nežinau, ką pasakyti. Tokios kovos, kokios gali neįmesti, gali net kovot kamuoliu, bet dalyvau tam visam procese. Na, šiandien pasigėdau iš to, bet na, bandysim toliau, nu, bandom. Bandysim toliau dirbti, nes jis mums reikalingas komandai. Kalbu apie jo paleidimą, mes ne... Bet kiek jos kojos silpnos, jisai beveik nepašoka nuo žemės. Taip, Vaidai, turim daug problemų, bet mums reikia kažką su tais žmonėm irgi padaryti. Žinau, kaip turi būti. Žinau, kad tokio jo žaidėjas turi su galva siekti lanką, bet dėja mes turim tokį ir niekur tu nedingsi. Treneri, kaip jūsų galva tie krepšininkai prie žaidėjai žaidėjo pozicijose atlieka savo darbą? Na, neblogai. Aš gal sakyčiau, gal Krisas Grameris šiandieną toks nebuvo kaip visada, gal pačioj toj organizacijoj, bet aš, na, mane nelabai stebina. Mane stebino pradžia sezono Jimmy's Baronas, kad jis nebuvo tos formos, kurią mes pripratę matyti. Mes dabar jį matom ir taiklų, ir organizuotą. Ir šiuo metu mes, kiek žinau, šiandieną išsiskyrėm su mūsų Marku Carteriu. Bet kito žaidėjo mes neieškom, nes aš manau, kad mums atlieka tą, ką mums reikia. Mums Baronas šiuo metu pilnai viską kompensuoja. Taip, jisai yra kombo, tą, ką aš mėgstu matyti ir ne vienas aš mėgstu ir daugiau trenerių, kur dažnai vartoja ne grinus į žaidėjus, bet vieną turi, sakysim, į žaidėją, kitus porą turi tokius, kurie gali žaisti antroje, trečioje pozicijoje ir tuo pačiu pirmoje, jeigu reikia. Tai Jimmy atitinka visus
visus tuos parametrus ir aš pasakyčiau, kad sakiau aną kartą ir dabar pradėsiu, mes didelę pažangą Džimis padarė gynyboj, mes neturim problemų su juo. Taip, kad šiuo klausimu pas mus viskas gerai. Vadinasi, esant tokia situacija, Margiris Normantas gali tikėtis didesnį? Taip, aš norėčiau iš Margirio truputėlį didesnės pagalbos, bet jisai jaunas. Mūsų žaidimo stilius nuo pernai metų pasikeitė, nes, sakysim, mes turim eilę kitokių žaidėjų, mes labiau reikalavim disciplinos aikštelėje, nepriklausomai ar tai galas rungtynių, ar plus 20, ar plus 5, kurios mums ne visai šiandien pavyko išgauti, ir Normantas turi adaptuotis ir priprasti prie šitos disciplinos, nes, kaip jau minėjau, vien pažaist, ateit pažaist mums neužtenka. Bet šiandien aš per daug klausimų jam neturiu, jisai atliko daug neblogų dalykų ir padarė, bet buvo ir klaidų, bet tai ką, jaunas, dirbo. Kaip Urbanas, kaip vyriausias treneris, pastebėjai pakeitimų su pirmom rungtynėm, kai ir Petrauskas buvo, kas, kaip jo perspektyvas vertinė ir kas pasikeitė Utenos žaidime? Na, man būtų netiška vertinti nei vieno, nei kito trenerio. Ir nenorėčiau vertinti, paprasčiausiai mes žinom, ką žaidžia Utena. Ruošėmės šitom rungtynėm, numatėm kai kuriuos įvykius, kai kuriuos daugelį įvykių. Susitvarkėm su tais įvykiais, o kažkaip aš nesigilinu, kaip vadovauja Urbonas, bet jie pasiekė labai, aš skaitau, tokią didelę pergalę prieš Sasarį. Kadangi Sasarį prieš tai, jeigu jūs pamenat, numušė tą patį Milaną. Tai aš manau, tai didelė pergalė. Nu šiaip, Utena turi neblogą komandą ir neblogą perspektyvą. Dendis žaidžia kiekvieną rungtynės vis geriau ir geriau ir stabiliau. Aš manau, šita komanda labai pavojinga ir džiaugiuosi, kad mes šiandien laimėjom. Džimis šiandieną sakė, kad neakcentuoja visiškai asmeninių rodiklių. Ar jūs džiuginama, kad žaidėjai labiau orientuojasi į komandą? Taip ir noriu. Man visiškai nesvarbu, kas kiek įmetė, man svarbu, kad atliktų tas užduotis, kurias mes ruošim prieš rungtynės. Ir aš matau, man kartais iš žaidėjo geriau 10 asistų, tai yra tie patys 20 taškų, negu 0 asistų ir 20 taškų, kuriuos pelnė žaidėjas. Tada yra du labai dideli skirtumai. Aiškia, taip žaidžia vien žaidėjas, o taip žaidžia komanda. Tai aš tų dalykų visiškai neakcentuoju, taškų, aš žinau, kad kiekvienas iš mūsų turi atlikti tam tikrą dalį darbo ir tada gaunasi visuma, gaunasi komandinis žaidimas. Aš to siekiu ir aš manau, kad mes tą pasieksim. Čia pavyko išjungti Antonį Erlandą, ar čia labiau jūsų nuopelnas, ar čia? Taip, mes žinom, ką jis gali, jis tai yra geras žaidėjas. Ir mes jį aktyviai dvigubinom, kad jis nusimetinėtų kamuolius. Ta, ko mes siekim, mes pasiekim, kadangi jis daugiau laiko praleido ant atsarginio suolelio negu aikštėje. Na, iš dalies tą savo planą mes įvykdėm šiandien. Galėjo būti geresnė kokybė, bet iš esmės tą, ką ruošėmės, mes pasiekėm.